Sveiki, Vanagas Extreme Machines bičiuliai. Šiandieną esu vienoje labai specialioje vietoje, kuri ką tik atšventė 75 metų jubiliejų. Ta vieta yra Baltarusijoje, Minske. Tai yra Mazo gamykla, Mazo sunkvežimių gamykla ir joje aš papasakosiu apie vieną labai specialią mašiną, specialią techniką. Taip, jūs teisingai supratote, tai yra sunkvežimis, sportinis ralio maratonų sunkvežimis arba 2018 metų Dakaro antros vietos nugalėtojas. MAZ 5309 RR. Kas tai yra, papasakosiu netrukus. Kągi reiškia šitas visas pavadinimas? MAZ reiškia Minski Avtozavod arba Minsko automobilių fabrikas. 5309 yra kodas tokio pačio Mazo važinėjančio gatvėmis, kuris reiškia, kad jisai turi dvi ašis ir visi keturi ratai yra varomi. Inicialai RR reiškia Rally Raid ir RR reiškia, kad tai yra visiškai kovinis ristūnas. Dakare arba ralio maratonuose egzistuoja daug visokiausių automobilių ir motociklų sportinių klasių. Vadinasi, Dakare dalyvauja motociklai, keturačiai motociklai, side by side, tai tokie lengvieji bagiai, tada lengvieji automobiliai, kurie yra skirstomi į prototipus ir perdarytus standartinius automobilius, ir yra sunkvežimiai. Šis MAZ 5309 RR būtent yra dalyvaujantis sunkvežimių kategorijoje. Šis monstras sveria 9,5 tonos. Pagal Dakaro reikalavimus sunkvežimiai negali sverti mažiau negu 8,5 tonos. Pakalbėkime plačiau apie šio automobilio techninės charakteristikas. MAZ Sport Auto, būtent taip vadinasi ši lenktynių komanda, savo boliduose dabar pradėjo naudoti amerikietiškus Caterpillar variklius, kurių kodinis pavadinimas yra C16 ir tai yra 6 cilindrų eilėje 13 litrų varikliai su viena turbina. Šie varikliai pasiekė 950 arklio galių ir 5000 niutonų sukamąjį momentą. Šie lenktyniniai varikliai nuvažiuoja apie 5-6 tūkstančius kilometrų, paskui jie yra remontuojami ir gyvena toliau savo gyvenimą. Kitaip tariant, varikliai tvarkomi šitos automobilius 2 kartus į metus. Turbina, pavyzdžiui, ant kurios yra uždėta 74 mm restriktorius, kitaip tariant, taip sumažinamas yra į variklį patenkamas oras, Dakare yra keičiama kas 3 dienas. Jums turbūt kyla klausimas, kokiu greičiu gali važiuoti šis Mazas. Turiu pasakyti, kad pagal Dakaro reikalavimus greitis yra ribojamas iki 140 km. Tai yra sakoma, kad daroma dėl saugumo sumetimais, tačiau iš tiesų greičiausiai yra greitis ribojamas dėl to, kad štai šios padangos, važiuojant greičiau, perkaista ir pradeda sproginėti ir tada tikrai atsiranda pavojus gyvybei ir sveikatai. Tai 140 km, nors realiai šitas automobilis tikrai galėtų važiuoti apie 180 arba dar greičiau. Mazo sportinėse boliduose yra montuojama arba ZF 16 bėgių mechaninė greičių dėžė arba Allison 6 bėgių automatinė greičių dėžė. Automatinė greičių dėžė yra naujiena ir su automatinė greičių dėžė šie automobiliai yra gerokai greitesni. Norite pamatyti degalų baką? Prašom. 900 litrų degalų bakas sumontuotas praktiškai ant galinės šio bolido ašies. Viduje taip pat yra vietos vežti įvairiom atsarginiam detalėm, jeigu to prireiktų. Nepamirškite, nemažai sunkvežimių Dakare važiuoja ne tik tai lenktyniauti, bet ir veža įvairias atsarginės detalės. Šis Mazas yra varomas visais 4 ratais. Ašys, liaudyje dar vadinamos tiltais, yra naudojamos nuo suomiško sunkvežimio Sisu. Beje, vienas didžiausių konkurentų MAZ Sport Auto komandos, rusiškoji komanda Kamazas, kuri yra daug kartų laimėjusi Dakarą, irgi naudoja Sisu tiltus. Taip pat jūs matote
du atsarginius ratus, kurių kiekvienas sveria daugiau negu 120 kg. Kaip jūs galvojat, kiek laiko sportininkai greičio ruože keičia ratą? Pasakysiu apie 8 minutės. Pakankamai greit. Mazsport Auto naudoja Michelin sportinių sunkvežimių ratus. Kiekvienas ratas šiame sunkvežimėje gali būti pripūstas ir nuleistas netgi lenktyniaujant. Tai yra labai patogi funkcija, kai lenktynininkai važiuojant smėlį arba užstrigus gali nuleisti ratus iki 1 baro arba važiuojant per labai akmeningas vietovės prisipūsti iki 6 barų. O darbinis slėgis priklausomai nuo paviršiaus, kurioje važiuoja, yra nuo 3,5 iki 5 barų. Jeigu sunkvežimis užklimpsta taip, kad net ir nuleisti ratai jam nebepadeda išlisti, jie turi specialias oro pagalves, kuriomis pakelia automobilį virš smėlio ir tuomet po ratais deda tokius santrekus. Na, lietuviškai tai turbūt būtų smėlio padėklai, kurie yra pakišami po ratais tam, kad paskui automobilis jais turėdami kietą pagrindą galėtų išvažiuoti iš vietos, kur jie užklimpa. Kokiegi yra šio sunkvežimio pakaba? Ašis, seisu, kaip ir minėjau anksčiau, tuomet mes turime linges, tuomet mes turime po 2 amortizatorius, po 2 milžiniškus Raiger amortizatorius ant kiekvieno rato. Net automobilio kabina turi Raiger amortizatorius irgi. Kadangi, kaip matote, lenktynininkai sėdi tiesiai virš rato. Jiem važiuojant, jos tikrai labai stipriai purto. Ką dar reikėtų žinoti, kad pagal reikalavimus pakabos eiga sunkvežimėje yra tikrai pakankamai nedidelė. Tai yra tik 30 cm arba 300 mm. Ir ta eiga yra ribojama štai tokiais diržais. Jeigu netyčia vienas iš diržų nutrūktų ir tai pamatytų techninė komisija, po kiekvieno greičio ruožo finišo, tai tame greičio ruože priklausomai nuo lenktynių, lenktynininkai galėtų gauti apie 15 minučių baudos. Tai yra tikrai labai daug. 30 cm pakabos eiga nėra labai didelė, nes pavyzdžiui mūsų sportinio Toyota Hilux pakabos eiga pribota iki 28 cm. Tai iš esmės pakankamai nelabai didelis skirtumas. Aišku, su tokiais milžiniškais ratais važiuojant, automobilius purtosi tikrai gerokai mažiau. Jums turbūt įdomu, kokios šio monstro sąnaudos. Važiuojant bendro naudojimo keliais, pagal kelių eismo taisyklės, jisai ryja iki 50 litrų. Važiuojant greičio ruože, tai yra 200 litrų 100 km. Nemažai. Iš viso Mazsport Auto pagamino 5 štai tokius mazus bukomis nosimis. Nauja mazų evoliucija, taip vadinamas kapotnikas. Kapotnikas nuo žodžio kapotas. Lietuvoje mes tą žodį suprantame, iš esmės tai yra atsikišęs variklio dangtis. Tai naujieji sportiniai mazo bolidai atrodys būtent taip. Automobilių sporte tu negali gaminti bet kokio automobilio. Yra tokia samprata kaip homologacija. Homologacija reiškia, kad tam tikrais sprendimais pasižymintis automobilis ir atrodantis automobilis turi būti pagamintas serijiniu būdu. Taigi naujasis sportinis bolidas Mazo štai čia ir jis yra pagamintas naudojant štai tokio jau dabar nebegaminamo Mazo platformą. Į Dakarą važiuoja 3 lenktyniniai Mazsport Auto automobiliai. Taip pat jie turi gyvenamą namą, kur pagrinde gyvena visi lenktynininkų ekipažai. Čia yra naujasis jų namas, kuris yra pagamintas ant Maz 6x4 platformos, kitaip tariant, 6 ratai, iš jų 4 yra varantis. Taip pat į Dakarą važiuoja 3 tokie serviso sunkvežimiai. Jie yra naudojami ant 6x6 platformos, reiškia, kad yra 6 ratai ir visi jie yra varantis. Pasakykite, kuo Mazas ir Kaunas yra susijęs? Automobilių sporte yra tokia samprata kaip svorio balansas. Kitaip tariant, kiek kiekvienam ratui tenka bendro automobilio svorio. Jeigu mes kalbam apie senesnę versiją su buka nosimi, tai priekyje būdavo 55% automobilių svorio, gale būdavo 45%. Naujojoje versijoje, kur variklio dangtis yra pailgas, štai čia yra šio automobilio apačia,
tai jo išsverimas yra lygus – 50 ir 50. Kitaip tariant, kuomet tu važiuoji per trampliną ir šoki, tai automobilis skrieja visiškai lygiai. Štai čia jūs matote sportinį Mazą, kur yra visas jo konstruktyvas, išskyrus tai, ką jūs matote išorėje. Kitaip tariant, tai yra rėmas ir sudėti visi patys pagrindiniai agregatai. Kaip matote, 4 ratai, visi yra varantis, rėmas. Tuomet priekyje mes turime radiatorių ir interkulerį. Tada mes turime nemažą tarpą. Tada štai čia mes turime 6 cilindrų variklį eilėje. Tuomet čia mes turime greičių dėžę. Štai čia mes turime degalų baką. O štai čia yra naujo tipo atsarginių ratų laikykla. Čia atsarginiai ratai stovi būtent štai čia. Sveiki atvykę į sportinio Mazo kabiną. Visų pirma, jūs matote aplinkui masyvius saugos lankus. Saugos lankai yra reikalingi tam, kad automobilių verčiantis ekipažas išliktų sveikas. Jeigu mes kalbame apie ekipažą, jūs matote 3 sėdynės, vienoje sėdžiu aš, dar 2 mano dešinėje yra tam tikrų pareigų specialistų. Visada pavydėdavau sunkvežimio vairuotojams Dakare vien dėl aukštos sėdėsenos. Per šią sėdėjimo poziciją jie mato kelią labai gerai, jie mato kelią iš viršaus, jie mato visas pavojingas vietas ir ten, kur mes turime apvažinėti kliūtis, su šito automobiliu tam tikrais atvejais jie gali priimti sprendimą ir tiesiog važiuoti tiesiai. Tai tikrai labai geras variantas. Jeigu kalbant apie sportinio sunkvežimio ekipažą, jūs matote 3 vietas. Vienoje vietoje sėdžiu aš, 2 mano dešinėje yra laisvos. Pradėkime kalbėti apie pirmąją pareigybę šiame ekipaže. Tai yra vairuotojas. Vairuotojas turi vairą, turi pedalus, turi bėgių perjungimo rankeną ir turi nemažai visokiausių daviklių, kad žinotų, kaip tuo metu gyvena automobilis. Turi specialų saugos tinklą. Saugos tinklas reikalingas tam, kad vairuotojas neiškištų rankos automobilių verčiantis. Antroji ekipažo funkcija yra šturmanas. Šturmanas turi kelio knygą, turi specialius daviklius, kurie skaičiuoja atstumą, taip pat turi specialius organizatoriaus kompiuterius, šiuo metu čia nėra. Turi specialią rankeną, nes šiuose automobiliuose ypatingai sunkiai krato ir šis ekipažo narys yra atsakingas už tai, kad ekipažas rastų geriausią, greičiausią ir tiesiausią kelią iki finišo. Ir kas yra trečiasis ekipažo narys, kaip jūs galvojate? Trečiasis ekipažo narys yra mechanikas. Mechanikas tai ne tik tas žmogus, kuris padeda remontuoti automobilį, jeigu jis sugenda, bet mechanikas yra žmogus, kuris važiavimo metu yra atsakingas už visą automobilio būklę. Jisai lygiai taip pat stebi visiškai visus automobilių rodmenis. Jisai įjungia valytuvus važiuojant į vandenį, reguliuoja visų 4 ratų spaudimą ir labai dažnai jisai pats priiminėja sprendimus, kokia pagalba yra reikalinga vairuotojui. Jūs visi matėte Dakare, kad sunkvežimių vairuotojai labai stipriai kratosi. Mes nuvažiuosime į vieną specialią aikštelę, kur testuojami nauji Mazai ir pamatysime, kaip iš tiesų, koks jausmas yra sėdėti šito automobilio vairo.
ką tik peržiūrėjote Vanagas Extreme Machines apie MAZ Sport Auto Dakaro monstrą. Ačiū, kad žiūrite. Nepamirškite, kad jūs galite subscribinti mano kanalą. Tai reiškia, kad visas naujas rubrikas pamatysite pirmieji. Ir jeigu norite, kad mūsų kūriamas turinys būtų dar geresnis, tapkite mūsų patreonais. Ačiū.